garbus pakeleivi, džiaugiamės sulaukę svečių senajame mūsų mieste. Jis per beveik 800 metų matė ir audrų, ir speigų, ir karų, o šiandien dvelkia didinga istorija ir kultūra. Už audringosios Baltijos skalaujama, Klaipėda garsi savo žuvingais krantais ir svetingais žmonėmis. Manau, esi išalkęs. Siūlau tau paragauti mūsų žvejų Baltijos jūroje pagautos žuvies. Rūkyta, kvapni, skanu. Apie stintą esi girdėjęs. Čia jau mano senolis galėtų papasakoti. Aš dar mažas būdamas įsižiojęs klausydavau jo istorijų apie ypatingą stintų žvejybos ritualą. Tiesa dar apie žvejybą. Eime link Danės prie žvejo paminklo. Suprasi, kad mums žvejyba ne vien pomėgis. Tai mūsų gyvenimas, mūsų istorija, mūsų praeitis. Sako, kad tikrų klaipėdiečių vaikai jau gimsta su meškere rankoje. O pirmojo gimtadienio proga jie paprašo vaikų. Eime toliau. Gėlynis senamiesti. Jis nedidelis, bet jau bus. Nepsigauk bus akimirkų, kai pasijusi esas vokiškame krašte. Tai Fachwerko architektūros nuopelnas. Būtent taisyklingas senamiesčio planas ir kontrastinga architektūra yra išskirtinis mūsų senamiesčio požiūris. Pažvelk į raudonų plytų mūro pastatus. Jų architektūra atspindi rytprūsių mūrinės architektūros tradicijas. Eina prie jūros ir kopas. Ne šalta, ne vėlo. O jūrių vėjas kitoks nei ten tavo krašte. Čia jis daug smagesnė. Jis kvepia. Mūsų Klaipėdos uostas neužšalo visus metus. Ir žuvėdraščio gali girdėti nuolat. Visai netoli Klaipėdos jūrų muziejus ir seniausias Baltijos šalyse delfinariumas. Nori patirti vaikystę? Nueik į delfinariumą, atsisėsk į pirmą eilę ir leiskis aptaškomas. O tada visą šlatą vešiausi prie gintaro kasyklos. Čia slūkso daugiausia mūsų šalies turto gintaro išteklių. Atsipūskim visi. Paragaukim lietuviško gėrimo alaus. Užsukim iš vidurio alaus darybą. Seniausia alaus bravoro veikianti 220 metų šiame mieste. Turėjau labai gerą istorijos mokytoją. Į man penktoką, kolekcionavusiam senausius Klaipėdos atvirukus, kantrai aiškino, kodėl ir kuo turėčiau didžiuotis, kalbėdamas apie savo miestą. Esminius dalykus pamenu iš šio. Esame seniausias Lietuvos miestas,
turintis vakarų Europos miesto teisės ir herbą. Viduramžiais priklausė kryžiuočių ordinui.